Ruskiai karabliai, idi nahui, idi nahui, idi nahui, ištaręs ukrainiečių pasienietis tapo tikra legenda. Užupio gimnazijos 12-okai sėdo spręsti chemijos kontrolinio. Gavo ir papildomą užduotį vertę 3 taškų. O skamba jį štai taip. Pabaikite sakinį. Ruskiai karabliai. Intencija, jeigu pati, tai buvo tiesiog pakelt nuotaiką, pakelt kažkokį patriotizmą ir taip toliau. Matyt, būtų sunku rasti atsakymą šį klausimą nežinantį žmogų. O ar su užduotimis susitvarkė moksleiviai? Tiesą sakius, dar netaisiau, bet mokiniai klausė, ar galima rašyti necenzūruotai, tai manau, kad dauguma bus teisingų. Chemijos kontrolinio užduotis žaibiškai tapo interneto sensacija. Tik išplito ne taip plačiai, kaip per visą pasaulį nuėdėjęs atsakymas. Žinoma, būtų ar pasipiktinusių. Esą, kodėl moksleiviai mokomi keiksmažodžių? Tik chemijos mokytas laikosi tvirtos pozicijos. Skundų iš tėvų nesulaukė, neplūdo ir kolegos mokytojai. Aš manau, kad pilietinė pozicija visų Lietuvos piliečių yra tokia pati. O štai nežinantiems. Šį per visą pasaulį per kelias dienas nuvilnyjusi frazė buvo pasakyta Rusijos kariniam laivui. Ją gyvačių saloje ištaręs Ukrainos pasienietis tapo herojumi. Ir jau dabar aišku, ukrainiečių ryštas pasaulį pakeitė visiems laikams. Tie dalykai užsifiksuoja ir jie išliks, bent jau ukrainiečių istorijų, pasipriešinimo istorijų, be jokios abejonės šitie žodžiai išliks. Anot kalbos inspekcijos pirmininko, ši frazė viešumoje turi būti tariama be jokios cenzūros, nes tai pilietinė pozicija, pilietinė pozicija, pilietinė pozicija. Ryštas. Ryštas. Principingumas. Kietumas. To turėtumėm mokytis ir mes, ir nepipsėti tose vietose, kada aiškiai yra sakoma, ruskiai, vajenai, karabli, pašol nahui, pašol nahui, pašol nahui. Žalia šviesa kultiniai tapusiai frazei, be jokios cenzūros dega ir valstybinė lietuvių kalbos komisija. Klausia iš tikrųjų, ką daryti. Mes sakome, darykite, ką tik tai norite, nes... Ta frazė buvo pasakyta laiku ir vietoje. Ir priduria, šiai frazėje siūlo taikyti išimti, paprotinę teisę ir sako, vartokite drąsiai, be jokių kalbų apie baudas. Teisingesnės krypties neįmanoma nurodyti ir ta kryptis yra pasakyta iš širdies. Todėl aš manau, vartokime tą frazę, siūskime režimą tenai. Ir siūskime pakankamai aiškiai ir garsiai, kad jis išgirstų, suprastų ir neturėtų kito kelio, kaip tiesiog prasmėgti į pragarą. Ši frazė tapo ne tik interneto sensacija, bet ir smulkiosios tautosakos dalimi, sako pašnekovai. Tačiau lietuvinti griežtai nesiūlo. Eik velniop arba... Ne velniop, eik nahui. Tai tikrai nemanau, kad reikia išversti jį ir jis prarastų tokio viso grožio iš tiesų. Nesunku ištarti, visiškai paprasta. O štai valstybinės kalbos inspekcijos pirmininkas pamoko ir kito kreipinio. Po Krymo aneksijos Pietų Amerikoje gimė toks Putin huilo. Ir kai aš dabar matau internete, kaip ten protestuoja Pietų Amerika prieš Rusijos agresiją, tai tas Putin huilo, jisai vėl sugrįžęs yra. Na, tiesą sakant, čia irgi atitinka kirvis kota. Žinoma, lietuvių kalbos inspekcija privalo skatinti lietuvių kalbos vartojimą, tad pasiūlo Putiną siūsti lotyniškai. Galima pasakyti, abi in maliam krucem, kad tu prasmektum. Irgi tiesiai šviesiai galima siūsti Putiną ir jo kliką tenai, arba sakyti, pavyzdžiui, pekatorės penitencijam age. Kitaip tariant, nusikaltėliai, atgailaukite. Tik prašoma keiksmažodžiais nesimėtyti visur ir visada. Izinaku išlieka išskirtinai Putino režimui. Siuntinėti draugų ir kolegų tikrai nevalia. O vaikams paaiškinti siūloma, neslepiant situacijos. Bet jūs vaikai to nedarykit, juk jūs taigi nekokie rusai. Elena Varnauskaitė, Karolina Liukaitytė, Remigijus Pakėnas, Vilnius. Eik nahui. Idi nahui.